Katalikų bažnyčia Lietuvos užnemonėje savo atskirą istorijos tarpsnį pradeda 18 amžiaus pabaigoje. Čia po trečiojo Lietuvos Lenkijos padalijimo buvo Prūsijos karaliaus valdžia. Vėliau Napoleonui nugalėjus Prūsiją, užnemonė tapo Varšuvos kunigaikštystės dalimi. Visa likusioji Lietuvos dalis šiuo laikotarpiu buvo carų okupuota. Svarbus įvykis buvo tai, kad Prūsijos karaliaus prašymu popiežius užnemunėje įsteigė naują Vygrių vyskupiją. Apie tai plačiau pasakoja teologijos mokslų daktaras profesorius kanauninkas Kęstutis Žemaitis. Esame Vygriuose, kur šalia mūsų yra graži sena bažnyčia, buvusi katedra. Šalia yra gražus Vygrių ežeras, tikrai graži vietovė. Vygriai žinomi labai seniai. Sakoma, kad čia netgi didysis kunigaikštis atvykdavo ir netgi karalius Jogaila lankydavosi. Da, bet mums svarbu bažnyčia. 1799 metais buvo įsteigta Vygrių vyskupija ir Gražiškių klebonas Mykolas Pranciškus Karpavičius buvo paskirtas pirmuoju Vygrių vyskupu. Kadangi po Lietuvos krikšto buvo įsteigta Vilniaus vyskupija, o Žemaičių vyskupija buvo įsteigta tik po 26 metų, taigi Lietuvos užnemonyje, na, tas Zanavykų kraštas, kaip buvusi Žemaičių kunigaikštystės dalis, priklausė Žemaičių vyskupijai. Todėl po 1795 metų trečiojo Lenkijos Lietuvos padalinimo šių vyskupijų dalys atsirado Prūsijos teritorijoje, o visa Lietuva, kita Lietuva, Lietuvos dalis Rusijoje. Ir reikėjo tiesiog pertvarkyti vyskupijų sienas. Todėl iš dalies Žemaičių vyskupijos, Vilniaus vyskupijos ir Lucko buvo įsteigta nauja Vygrių vyskupija. Na, o čia nuo 1799 rezidavo vyskupas Karpavičius iki 1803, kada jisai mirė. Na ir dar buvo vienas vyskupas Gološevskis, po to jisai tapo pirmuoju Seinų vyskupu. Vygrių vyskupija egzistavo labai trumpai, tik 19 metų, nes vėlgi pralaimėjus Napoleonui prieš Rusiją, vėlgi keitėsi valstybių sienos, keitėsi politika ir visa Lietuva buvo palikta caro okupacijos žinioje ir vėlgi pasiskirsti teritorijos ir buvo priversta bažnytinė vadovybė pertvarkyti ir buvo įsteigta vietoj Vygrių vyskupijos nauja Seinų arba Augustavo vyskupija ir centras buvo perkeltas labai netoli nuo šios vietos į Seinus, į buvusį Dominikonų vienuolyną, susikrausti bažnytinės institucijos, o Seinų bažnyčia tapo katedra. Taigi, na, galima sakyti, jeigu nežvelgiame į tą senąją istoriją, kada priklausė užnemonė didžioji dalis Vilniaus vyskupijai, taigi čia galima sakyti, jeigu ta, po to jau, tai čia esame prie pirmosios mūsų krašto katedros. Vygrių bažnyčia, kuriai 1745 metais suteikta švenčiausios Marijos nekaltojo prasidėjimo titulas, o 1798 metais suteiktas katedros vardas, išpuošta Lietuvio Smuglevičiaus ir italų dailininkų paveikslais. Bažnyčios laidojimo rūsiuose yra išlikę vienuolių kamaldulių palaikai bei Vygrių vyskupo Mykolo Karpavičiaus kapas. Staptelėje Vygriuose keliaujame į Seinus, kur 1818 metais popiežius Pijus VII vietoj buvusios Vygrių vyskupijos įsteigė Seinų vyskupiją, kurią dar vadino Seinų Augustavo vyskupija, nes ji buvo Augustavo vaivadijoje. Esame Seinuose prie gražios istorinės katedros, bazilikos ir nors oras yra neypatingai geras, lietutis lyja, bet vis tiek čia gera būti. Seinai yra mūsų krašto bažnyčios istorijos dalis. Čia 1818 metais buvo įsteigtas vyskupo sostas kūrija, na ir ši bažnyčia tapo katedra ir ganėtinai ilgus metus čia rezidavo vyskupas, kuris valdė Seinų vyskupiją.
ne tik vyskupai, bet ir valdytojai. Ir čia esame šalia buvusios kunigų seminarijos, kurioje mokėsi labai daug įžymių mūsų krašto dvasininkų, kurie vėliau tapo žinomi ir bažnyčios veikėjais, ir valstybės veikėjais, tokie kaip Justinas Staugaitis, Mykolas Krupavičius ir daugelis kitų šviesuolių. Taigi Seinai yra ir vyskupo Baranausko palaidojimo vieta, mes galėsime pamatyti koplyčioje jo palaidojimo vietą, ten šalia yra ir kitas vyskupas. Taigi kažkada tai buvo mūsų Užnemunės vyskupijos istorinis centras. Vilniaus baroko stiliaus švenčiausiosios mergelės Marijos istorinė katedra Seinuose pastatyta 1619-1632 metais. Didžiausia šios bažnyčios vertybė yra malonėmis garsėjanti figūra – spintos tipo Madona, išlikusi iš 15 amžiaus. Uždaryta statula vaizduoja Mariją su kūdikėliu, o atidaryta Mariją su šventaja trejybe. Bazilikoje palaidotas lietuvių poetas ir Seinų vyskupas Antanas Baranauskas. Tai žinomas lietuvių poetas, na ir žinoma labai nusipelnęs vyskupas, jisai tapęs Seinų vyskupu, pareikalavo iš vyskupijos klebonų parašyti nuodugnes anketas apie vyskupijos parapijų stovį, tiek tą, sakykime, tokią parapijos, tokį aprašą, kiek yra kaimų, kiek yra gyventojų, bet ir inventorius, liturginiai dalykai, kokie vyksta atlaidai, kaip pravedamos pamaldos, tai iš tikrųjų vyskupo Baranausko iniciatyva dabar yra išlikęs tikrai neįkainuojamas istorinis dokumentas. Na, o šioje pusėje matome, priešingoje pusėje matome kito vyskupo Petro Viežbovskio kapą, kuris, na, Viežbovskis taip pat buvo gana žinomas visoje vyskupijoje ir daug yra nuveikęs, daug yra padaręs Seinų vyskupijai. Žinoma, vienas iš svarbiausių, ko gero, pats svarbiausias akcentas, tai yra čia virš altoriaus matoma Marijos statula, kuri yra laikoma stebuklinga statula ir čia žmonės atvykę šitoje koplyčioje dažnai nori pasimelsti prie stebuklingos Marijos skulptūros esančios būtent virš altoriaus. Matome, kiek daug yra sudėta votų. Kiekvienas votas, kiekviena, sakykime, širdelė ar kitoks votas yra žmogaus įsipildžiusių svajonių ženklas, įsipildę lūkesčiai, kada buvo tikrai sunki padėtis ir žmogus meldėsi, žmogus pagijo, žmogus tapo sveikas ir štai su džiaugsmu jis atneša padėką Dievui ir tą votą kaip ženklą. Ačiū tau, Dieve, už sugražintą sveikatą. Taigi matome, kiek čia yra daug tokių ženklų. Apžiūrint vieną iš dviejų tokio architektūros stiliaus bažnyčią Lenkijoje, matome, jog bažnyčia yra su dviejomis šoninėmis koplyčiomis be atskiros presbiterijos. Bažnyčios viduje esantis altorius, paveikslai, indai ir kitos religinės puošmenos yra barokinio stiliaus, daugiausiai iš 18 amžiaus. Bažnyčioje taip pat yra 1907 metais Jono Garalevičiaus pastatyti neobarokinio stiliaus vargonai. Prie didžiojo altoriaus žvilgsnis nukrypsta į vyskupo sostą, kuriame yra sėdėję vyskupai lietuviai Antanas Baranauskas ir Antanas Karosas. Turbūt mes žinome 1919 metų įvykius, 19-20 metų po Lietuvos valstybės atkūrimo, po valstybės įtvirtinimo, na, kada pasikeitė valstybės siena, kada ši teritorija atiteko Lenkijai ir vyskupas Karosas buvo priverstas iš čia išvykti. Jis kurį laiką gyveno Punske, vėliau persikėlė
į Marijampolę ir nuo 1920 metų iki 26 gyvendamas Marijampolėje buvo kaip Seinų vyskupas ir valdė Lietuvoje likusią Seinų vyskupiją. Taigi tas tie politiniai, kariniai dalykai ir padalino šią vyskupiją. Taip 1925 metais iš Lenkijoje likusios Seinų vyskupijos buvo įsteigta Lomžos vyskupija, o Lietuvoje sekančiais metais, 1926 metais, su Jurgio Matulaičio pastangomis buvo popiežiaus Pijaus XI įsteigta bažnytinė provincija Lietuonorum Gente ir kartu įsteigta Vilkaviškio vyskupija. Taip, paskutinysis Seinų vyskupas Antanas Karosas tampa pirmuoju Vilkaviškio vyskupu ir tuo metu parenkamas Vilkaviškis, katedra tampa Vilkaviškio bažnyčia, ten yra įsteigiama kūrija ir jau pasikeičia kardinaliai būtent Lietuvoje esančių vyskupijų sienos. Seinų vyskupija, gyvavusi 108 metus, yra svarbi Vilkaviškio vyskupijos istorijos dalis. Čia trumpam stabtelėjus, grįžtame į Lietuvą, kur Marijampolėje su teologijos mokslų daktaru profesoriumi kanauninku Kęstučiu Žemaičiu kalbame apie Vilkaviškio vyskupijos įsteigimą ir gyvavimą. Apie Vilkaviškio vyskupijos įsteigimą turbūt neįmanoma būtų kalbėti, praleidžiant palaimintojo arkivyskupo Jurgio asmenybę. Kaip tik esame mes seduose vienuolyno pastatuose, kur dabar įsikūręs pastoracinis centras. Ir štai čia prieš 100 metų gyveno Jurgis Matulaitis, vienuolijos atnaujintojas ir vyriausiasis tuo metu vadovas. Na ir lygiai prieš 100 metų, 1918 metais jisai tapo vyskupu išvyko į Vilnių. Na, o kai atsistatydino 1925 metais, popiežius jį paskyrė apaštaliniu vizitatorium Lietuvai ir jo pagrindinis tikslas buvo išaiškinti žmonėms situaciją esamą, atnaujinti bažnyčios ir valstybės gerus santykius, na ir žinoma, parengti Lietuonorum Gente projektą. Taigi tos vyskupijų ribos, pavadinimai, centrai, dekanatai, taigi buvo Jurgio Matulaičio projektinis darbas, kurį popiežius patvirtino. Iš tikrųjų, iki 26 metų buvo sudėtinga situacija Lietuvoje, katalikų bažnyčioje, na, turiu omenyje teritorinį administracinį suskirstymą, nes vietoje didelės Seinų vyskupijos čia buvo likusi tik tai dalis Seinų vyskupijos Lietuvoje, nes metai anksčiau, 25 metais, Lenkijos pusėje iš Seinų vyskupijos dalies ten esančios buvo įsteigta Lomžos vyskupija. Taigi Seinų vyskupija be katedros, be visos teritorijos, Vilniaus vyskupijos dalis irgi tik tai buvo Lietuvoje, na ir buvo tai pertvarkyta ir didelį Žemaičių vyskupiją ir taip buvo įsteigta Vilkaviškio vyskupija su centro Vilkaviškyje. Šiandien žmonės klauso, kodėl Vilkaviškio vyskupija, ne Marijampolės vyskupija. Na, iš tikrųjų, tuo metu apie dvi Marijampolės bažnyčios buvo vienoje parapijoje, kalba apie 26 metus ir jos priklausė Marijonų vienuolijai. Na, todėl buvo sudėtinga steigti Marijampolėje katedrą ir kunigai pasisakė už kitą tuo metu nemažą centrą, tai yra Vilkaviškį. Taip, Vilkaviškyje buvo įsteigta kūrija ir bažnyčia tapo katedra, kurio šitos vyskupijos pirmojų vyskupų tapo vyskupas Antanas Karosas, jau garbingo amžiaus žmogus, bet labai išmintingas, labai diplomatiškas žmogus. Na, o jo pagalbininkų tikrai labai gerai žinomas, eruditas, politikas, visuomenės, katalikiškos visuomenės veikėjas, vyskupas Reinys tapo, kuris vėliau buvo iškeltas į Vilnių, na ir vėliau suimtas, mirė kalėjime, dabar yra pradėta jam beatifikacijos procedūra. Taigi, tarpukario Lietuvos laikotarpyje tik 14 metų šios vyskupijos istorijos gabalėlį matome, bet tai buvo gražus laikotarpis, kada buvo kuriamos parapijos, kada buvo pastatyta Vilkaviškyje graži
moderni kunigų seminarija, kada buvo išplėtota katalikiškoji akcija, jaunimo suaugusių vyrų moterų organizacijos, ta tikrai buvo galinga veiklos jėga. Ir šitą gražų laikotarpį nutraukė 40 metų okupacija, kuri tęsėsi ta pirmoji sovietinė okupacija metai laiko, bet buvo ganėtinai nuožmi, ganėtinai sunki, kuri išgąsdino žmonės, suėmimai, trėmimai, persekiojimai. Ir ta okupacija baigėsi žiaurių būdavonės kankinių įvykių, kada buvo žiauriausiai nukankinti trys kunigai. Na, žinoma, nacių okupacija nebuvo lengva. Gal šiek tiek bažnyčia galėjo laisviau veikti, bet irgi buvo visokie suvaržymai. Na, o antroji okupacija sovietinė vėlgi pakartojo pirmosios žiaurius įvykius. Na, ir čia buvo suimtas ir nuteistas mirties bausme sušaudytas vyskupas Borisevičius, kuris kilęs iš Seinų vyskupijos, taigi dabartinės Vilkaviškių vyskupijos teritorijos. Na, buvo kiti vyskupai persekiojami ir sodinami į kalėjimą, ir Ramanauskas, ir Reinys, ir Teofilius Matulionis, dabar palaimintasis. Vilkaviškių vyskupija labai nukentėjo, nes nemažai kunigų artėjant frontui pasitraukė į vakarus. Taip pat, na, galima sakyti, prievartos būdu buvo verbaliai suimtas ir išvežtas į Vokietiją vyskupas Podolskis, tuometinis vyskupo Karoso pagalbininkas. Buvo sugriauta daug bažnyčių, kadangi frontas sustojo ties Vilkaviškiu ilgesniam laikui. Na ir tada pokaryje prasidėjo sunki ateizacinė tokia sunkus ateizacinis laikotarpis su areštais, žmonių trėmimais į Sibirą, žmonės buvo išgąstinti, žmonės, tačiau nebuvo susitelkę. 1989 metais Vilkaviškio vyskupija vėl tapo savarankiška, o vyskupu paskirtas Juozas Žemaitis. 1989 metais Vilkaviškio vyskupija gavo atskirą savo vyskupą, nes mirus vyskupui Karosui, vėliau areštavus vyskupijos valdytoją Vincentą Vizgirdą, sovietų valdžia neleido turėti atskirų vyskupijos vadovų privertį, kapitulos narius išrinkti tą patį valdytoją vyskupijai, kuris buvo išrinktas ir Kauno arkivyskupijai. Ir taip pat ilgus dešimtmečius vyskupija buvo valdoma iš Kauno. Tačiau ir tuo sunku laikotarpiu vyskupijos istorija yra ypatingai reikšminga. Nors trūko kunigų, bet norinčių studijuoti seminarijoje buvo daug. Čia taip pat pradėjo veikti jėzuitų ir marijonų vadovaujama pogrindžio kunigų seminarija, kurią baigė nemažai žmonių. Na, šitoje vyskupijoje taip pat atsirado ganėtinai tokia išmintinga rezistencija prieš ateizmą. Čia reiktų paminėti ir Lietuvos katalikų bažnyčios kroniką, kurią kūrė, na, sakykime, daugelis iš mūsų vyskupijos kunigų buvo jos redaktoriumi vyskupas Sigitas Tamkevičius, tuomet mūsų vyskupijos kunigas, kiti kunigai. Tikinčių teisėms ginti katalikų komitetui taip pat priklausė didesnė dalis kunigų iš Vilkaviškio vyskupijos. Na, bet būtų čia galbūt toks per daug gyrimasis, kad čia kažką tai mūsų vyskupija daugiausia padarė. Iš tikrųjų, tas kunigų ir žmonių entuziasmas buvo jaučiamas visoje Lietuvoje, visoje katalikų bažnyčioje. Ir katalikų bažnyčia, ko gero, buvo tada pati svarbiausia institucija, kuri atstovavo arba buvo šalia žmogaus, kuri rūpinosi tikinčiąją liaudimį. Ir katalikų bažnyčia per visą okupacijos laikotarpį padėjo išsaugoti ir tautinį identitetą, ir religinį sąmoningumą, kurie buvo
na, tiesiog vienas su kitu susiję. Lygiai taip pat, kaip ir, sakykime, carinės okupacijos laikais tautiškumas ir katalikiškumas buvo nepaprastai susiję dalykai. Na, o atkūrus, kaip minėjau, tą tokį, sakykime, sąlyginį savarankiškumą vyskupijos, vėlgi prasidėjo naujas gyvenimas, mes matome pastatytų arba atstatytų 14 bažnyčių vyskupijoje. Vėlgi laikinai buvo veikusi kunigų seminarija šituose pastatuose, nu ir čia mokėsi gana daug klierikų, tačiau turbūt ir demografinė padėtis, ir tas minėjaus, na, toks laikmečio bruožas, tas galbūt vertybių nepaisimas davė savo, kad ir pašaukimų skaičius sumažėjo, bet mes matome, kad aplamai jaunų žmonių skaičius mažėja, natūralu, kad ir seminaristų mažėja. Lietuvai atgavus nepriklausomybę, Vilkaviškio vyskupijoje, kaip ir visoje katalikų bažnyčioje Lietuvoje, suintensyvėjo pastoracinė ir karitatyvinė veikla. Atkurtos prieš karą veikusios ir įkurtos naujos katalikiškos organizacijos, įvestas tikybos dėstymas mokyklose. Vėlgi grįžtų prie šito laikotarpio, atsikūrė institucijos kaip Karitas, kaip ateitininkai, skautai, dabar susikūrusi veikia, labai gražiai veikia Palaiminto Jurgio Matulaičio draugija, na ir kitos draugijos, na vėlgi kuriamos naujos parapijos, mes matome neseniai Makuluose, Marijampolėje įsteigtą Šventojo Jono Pauliaus antrojo parapiją ir kitur tam tikras užuomazgas. Taigi gyvenimas vyksta ir tikimės, kad na, tam tikros problemos, kurios susiję su tikinčiųjų skaičiumi, su pašaukimų skaičiumi, jos yra laikinos ir vis tiek Dievas išves mus iš šitos situacijos ir vėl mes pamatysime ir šitoje srityje gražius rezultatus. Šiandien Vilkaviškio vyskupija, kurios ganytojas yra vyskupas Rimantas Norvila, o jam padeda vyskupas emeritas Juozas Žemaitis, veikia visoje Užnemunėje. Apima 6280 kvadratinių kilometrų. Vyskupija yra suskirstyta į 7 dekanatus – Aleksoto, Alytaus, Lazdijų, Marijampolės, Prienų, Šakių ir Vilkaviškio. Šiuose dekanatuose yra 104 parapijos, kuriuose gimė ir augo daugybė iškilių asmenybių. Vyskupijoje užaugo ir subrendo ganėtinai daug iškilių asmenybių. Mes dabar vardiname įvairius žmonės, kurie kūrė Lietuvos valstybę, kurie kovojo už jos laisvę, tačiau šiuo metu norėčiau paminėti tuos, kurie ypatingai subrendo giliam tikėjime bažnyčioje. Ir mes turime visą sąrašą žmonių, kurie iš mūsų vyskupijos įtraukti į 20 amžiaus kankinių sąrašą. Apie daugelį žmonių, pasauliečių ir kunigų galima pasakyti, kad tikrai gyveno gana gražų šventą gyvenimą. Ir netgi mes turime nemažai tokių, kuriems galbūt kada nors ir bus pradėtos kažkokios tai beatifikacijos bylos. Štai mes galime pasididžiuoti kunigu Juozu Montvila, kuris kilęs iš Seinų vyskupijos, čia netoli Marijampolės, kuris didvyriškai žuvo Titaniko laive atiduodamas galimybę gyventi kitam žmogui, galbūt net nepažįstamam. Apie vyskupą Juozą Oleką kažkada tai Telšių vyskupas Taugaitis rašė, kad tai buvo žmogus, vertas būti paskelbtas šventuoju. Na, mes matome tikrai nuostabų krikščionį profesorių Praną Dovydaitį ir turbūt čia galėtume ieškoti rasti daugybę tokių, na, iškilių žmonių ir tarp šių žmonių mes šitoje vyskupijoje galime surasti. Mes čia dabar kalbėjome apie tuos tokius kunigus kaip Sigitas Tamkevičius, kaip Alfonsas Varinskas, kuris dirbo mūsų vyskupijoje, amžinos atminties kunigas Juozas Zdebskis ir daugelis kitų ir Petras Dumbliauskas ir mūsų vyskupijoje dirbo Vincas Jelinskas ir daug kitų žmonių. Tačiau buvo ir tokių nuostabiai tylių darbininkų, kurių
2000 metais kunigas Juozas Konstantinas Matulaitis, kuris per savo gyvenimą, o ko gero daugiausiai tai sovietmečių, išvertė virš 500 knygų iš vokiečių kalbos ir na, visada, o ypač sovietmečių, platino ir kunigams, ir pasauliečiams, ir turbūt daugelis važiuodavo pa šitą kunigą paklausti, na, kas dabar yra išversta. Tuo metu, kai nebuvo jokios religinės literatūros, tai ten buvo galima rasti ir pamokslų, na, ir meninių kūrinių iš vokiečių kalbos išverstų. Taigi, įsivaizduokim, 500 knygų viršaus, ne kiekvienas žmogus tiek perskaito. Tai šitokių pavyzdžių mes galėtume rasti ir daugiau. Aš manau, kad vyskupija turėdama labai gražią, ilgą tradiciją, jeigu kalbėtume nuo Seinų, tai šiemet švenčiame 200 metų, o mūsų vyskupija yra sukurta iš Seinų vyskupijos dalies, perimusi tais gražias tradicijas. Tikrai tik tai stiprės, tikinčiųjų skaičius, ne tik skaičius, bet ir religiniai branda didės ir aš manau tikrai, Dievas mus išves labai gražiu keliu į gilų tikėjimą, į tokią gražią vyskupijos ateitį. Laidos pabaigoje antrinant kanauninkui profesoriui Kęstučiui Žemaičiui, norime pacituoti Vilkaviškio vyskupijos globėjo Antano Paduviečio žodžius. Kas yra pilna šventosios dvasios, kalba įvairiomis kalbomis. Tos skirtingos kalbos yra įvairūs liūdėjimai apie Kristų. Taigi kitiems kalbame apie nuolankumą, neturtą, kantrybę ir klusnumą tada, kai juos parodome mumyse pačiuose. Pamokslas yra veiksmingas, pats savyje iškalbingas, kai kalba darbai. Jūs prašau, tesiliauja žodžiai, te kalba darbai.